1-1-1-1-1. Gerai, tai sveiki. Dar vienas vidaus podcastas. Mes esam... Kas iš mūsų yra čia? Kas tenai sėdi? Labdien, aš Amandas. Kas beveik per vidurį? Geida. Kas ir beveik per vidurį? Rafalas. Ir aš Tautodas. Taigi šiandien pakalbėsime apie ką? Šiandien šio epizodo partneris, ne, šiandien iš tikrųjų partneris nėra, šiandienos tema yra TOK. TOK, tai. Theory of knowledge. Amandai, gal kadangi tu čia labiausiai mėgsti TOK, tai kas tai yra tas TOK? Na gerai, daugiausiai mėgstu, taip, sakykime. TOK, tai yra realiai pamoka, vos ne kaip, jeigu pasaulio pažinimas būtų susijęs kažkaip tai su filosofija. Va taip aš vardinčiau. Jo, ar čia, žodžiu. Kalbų pažinimas. Visiškai teisingai. Literature. Dar kas irgi yra svarbu, jog tai yra viena iš svarbiausių dalių, nu, iš sudėtinių dalių IB. Norint gauti diplomą, turi įveikti ir TOK kursą, kuris būna, negaliu pasakyti, kiek valandų, bet žodžiu, mes šiuo atveju turim du blokus, du kartus per savaitę. Ir jame irgi, kaip prisakė Amandas, jis yra labai panašus į pažinimą pasaulio. Jis tai yra maždaug ne filosofija, bet jis toks daugiau, žodžiu, pasaulio pažinimas. Kaip mokytas sakė, tai yra filosofija, tačiau su tikrom gyveniškomis situacijomis. Taip, taip. Tikrai taip. Tai ką gydė, kaip tu apibūdin, ką mes ten darom? Kaip nupasakotum draugam, ką darom per TOK? Kalbam apie daug teorijų visokių, pavyzdžiui, tenais apie Fox versus Hedgehog, pavyzdžiui. Tai Fox yra ten daug žinantis, daug apmano Hedgehog. Jo, Hedgehog žino tik apie vieną specifinį dalyką. Tai, tai visokias teorijas ir taip toliau. Okay. Kaip tu, Amandai, ką tu papasakotum, kas tu labiausiai... Toks atspindintis dalykas, kad tai OK. Nu, panašiai kaip Geidė minėjo, kad maždaug tas ežys ir lapės ta teorija, bet turbūt pagrindė tiesiog, kaip mes suprantam ir kaip mes žinom, ką mes žinom. Koks maždaug, kaip mes įgalnam žinias. Ir ant kiek tos žinios yra vertingos. Jo, čia toks knowledge or knowers maždaug santykis, ne? Reikia ne tik žinios pačios, bet ir ne tik žinovas, bet va, prisiminiau dabar, kas yra pažįstantysis, kuris maždaug pažįsta ir mokosi ir kažką naujo sužino. Kaip tu tau atvedai nupasakotum TOK? TOK tai yra kaip dar viena pamoka, kurios reikia, kad padarytum kelis testus, kurie testai lems ar tu praeisi toliau. O iš esmės pats TOK tai tiesiog yra rinkinys krūva visokių idėjų, visokių teorijų, visokių sąvokų, kurias pritaikom real life station visokiam. Tiesiog apskritai, kur grinai atrodo gyveni. Net nepastebiu, kad kažkas čia galėtų supti, o iš tikrųjų, vat, ką apie TOK einam, tai vat, vos neleidžia atpažinti, kas mūsų supa. Tai iš esmės apie tai jau gerai nupasakau. Jo, man atrodo, ir kaip tau patinka TOK pamokos? Oh, yes, indeed. Tai jo, man irgi iš tikrųjų patinka, man irgi TOK kaip su tais knowledge susiję. Ir kas dar įdomu, kad bendrai mes per TOK kalbam daugiau apie tokius konceptus, kur pavyzdys, vienas iš tokių skyrių buvo technologijos, kur ne, kaip technologijos veikia pasaulyje, kokios galbūt teorijas keliam, kaip kas įvyktų, jeigu technologijos, pavyzdžiui, užvaldytų pasaulį ir taip toliau, ir kiek kas užėmė mūsų gyvenimą, arba, pavyzdžiui, kalba, kaip kalba daro įtaką, kaip daro mūsų mąstymui kalba įtaką, ar kiek tai veikia. Žiūrėjau, visokie tokie įvairių dalykai. Dar paminėsiu, kad visokius ir kūrinius nagrinėjom, kad ten maždaug George Orwell'o knygas, tenai visokias ištraukas filosofų, tenai jų tekstus, idėjas jų, ir tiesiog labai dažnai būna, kad kokio filosofo, tarkim, idėja ar kažkoks pasakytas, tiesiog, iš esmės, jo idėjas. Dar filmus visokių žiūrim, pavyzdžiui, kaip Arrival, paskui refleksijas darom ir
kaip įtakoja, pavyzdžiui, kalba. Jo. Tai, įdomiai. Jo, ir kaip tau man tai patinka, tai okei. Nu, aišku, kad patinka, žinai, įdomus mokytojas, įdomi moko, įdomi sritis. Tai visų dalykų pagrindas, žinai, kada viskas yra gerai ir visi dalykai yra gerai sumaišyti, tai aišku, kad bus įdomu. Jo, čia jaučiu dar toje vieną sekundę. Labai didelė įtaka, turbūt, kaip ir visose, turbūt, moksluose daro mokytojas, ne, kur, tipo, jeigu mokytojas yra kietas, tai ir tikrai pamoka turėtų būti įdomi. Ir dar jokio pamoka, tai maždaug pati tiekiai tai yra tiesiog, kad vos ne kaip relief po visų sunkių pamokų, jeigu turi paskutinį bloką, tenai ketvirtą kokį, kur jau galo, tenai visiškai išsekęs, neturi jėgų, ir sunkiai mąstosi pati jau, kai sako, atsisėdi, klausaisi mokytą, pasistengi pamastyti ar kažką tai išgalvoti. Bet tokie iš lengvesnių pamokų realiai, manau, iš visų, ko gero. Taip, jeigu lyginus iš tikros su visa IB, ta curriculum, visa IB programa, tai tas kesas ir visi, man atrodo, jie pripažįsta kaip tokie iš paprastesnių dalykų, nes jau vono nedaug, atsiskaitimų iš tikrųjų irgi retai būna kažkokie, tai yra rašiniai. Ir čia toksai šiek tiek out of the box mąstymas. Na ir dar vienas svarbus dalykas, taip ką mes turbūt kiltum klausimų, iš klausimų iš karto, tai ką, kodėl tada iš viso darom ir kaip čia, kaip jis vertinamas, kas vyksta. Tai toks yra dalykas, yra du dalykai, yra TOK exhibition, tai tokiasi TOK paroda ir TOK esė. Tai gal nori papasakoti man tai apie TOK exhibition? Ok, tai ja, žodžiu, TOK exhibition yra paprastas toksai vos ne kaip pristatymas. Tu gali pasirinkti temas, trys temos, nu, ne trys temos, mokaisi temas ir tada tavo iš kiekvienos temos yra vos ne kaip prompti. Iš tų promptų tu tada suasocijuoji kažkaip tais trys objektus, kuriuos tau reikia kažkaip tai surišti, paaiškinti, kas tai yra. Jo, visiškai išsirink maždaug random, visiškai random buvo. Jau gali būti bet kokie jie, kas nori ir gali būti net gatvėjinė šulinė dangtis ir tai gali būti objektas. Jo, gal duoti pavyzdį, kurį, nu, techniškai negalima duoti pavyzdį, bet aš esu sukūręs tokį kaip demo pavyzdį. Manau gali. Tai mano šiaip tais yra, kaip jisai, pristatymas ir promptas, kaip ekspertai paveikia mūsų consumption of knowledge. Ir kaip pavyzdį aš galiu duoti, sakykime, kokius filmus. Ir ekspertai būtų kokie, nežinau, kritikai ar kažkas tokio. Jo, kokie reviewerai ir taip toliau. Jo, ir iš esmės tada analizuoji, kaip kažkoksai žmogus gali paveikti, kodėl jis gali paveikti, kam iš jūs tokio reikia. Jo, tai esmė iš tikrųjų visame tame, jog tu išsirenki tris objektus, išsirenki iš 35 vieną promptą ir jos bandai susiet, naudodamas įvairią terminologiją, TOK ir visus dalykus, kurias iš tikrųjų išmoksti per patį TOK ir sužinai. Tai tas yra mano tikrai visai įdomus darbas, bet tikrai ir nelengvas iššūkis, nes reikia pamastyti, reikia surasti tą santykį, žodžiu, su jau pačiu promptu. Tai va, o kaip tau today, TOK exhibition, ar iššūkis, ar vis dėlto galima, ar tau buvo paprastai padaryti? Na, kai aš iš prigimties esu laiko marinuotojas ir visiškas priklausomas nuo free time. Profesionalas. Profesionalas tas rytį. Tai man buvo iš tikrųjų gan kebloka. Aišku, sugalvotos objektus gal nebuvo sunku, aišku, kai kurie nepritiko, reikėjo dar galvoti, ne vėl kuri kažką ten rašai. Ir buvo iš tiesų sunku. Tada tačiau kažkaip viskas prisėdo galutinai, pasidarė arbatas ir sumašiau. Tos galutiniai tris objektus, kurie labai tiko, ir tada viskas. Aišku, atimė daug laiko, gal nesudėjus kokias, man bent jau kokias 5 valandas reikėjo ten rašyti, rinti viską, mašiau, tai šiandien daug sudėtas laikas, kas yra, net nežinau, ar daug paskyrių, bet jo, kažkaip pasirašė, aišku, viskas pasirašys, nes reikia to, kad praeitum.
realiai, jeigu nori, tai ir gali įveikti vienas iš tokių užžių. Ir kaip tu geidė, ar tau patinka va, taip mąstyti šiek tiek out of the box, sakykime, ieškotų atsakymų, nežinau, sėt kažkokius va, tos promptus, sakykime, kažkokius objektus galvot? Man buvo lengva įsirinkti temas ir objektus, bet paskui sujungti juos buvo, nu, sunkiau, nes ten netiko keli dalykai ir, nu, buvo sunku ką sugalvoti. Bet šiaip man patinka mąstymai tokie, bet yra reikalų. Ok. Ir kaip, pavyzdžiui, tavo mandai TUK? Vat tau buvo, kad ateini arba baigęs pamokos galbūt, nu, ar dabar, ar anksčiau, kad išeini po to į miestą ir šiek tiek pradėti kitaip dalykus, į dalykus kitaip žiūri. Tau buvo tokia stadija, kad tu supratai, o blemba, gal visai čia, va čia taip galėtų ten būti iš tos pusės ir iš tos pusės kažko naujo įgavai? Jo, man bent jau matosi tai labai aiškiai dalykas. Turbūt geriausias pavyzdys būtų su, kada mes mokymės maždaug kalbą, su kaip kalba mūsų paveikia. Tai kažkaip tai būtent dar tą skyrių mane daugiausiai paveikia ir kažkaip vis pradėjau galvoti apie istoriją. Ir maždaug kaip realiai mes žinom, kas įvyko, kaip iš tikrųjų įvyko, gal viena pusė kažkaip tai jis netaip reprezentuotų, netaip parašytų. Ir kodėl mes būtent vieną pusę laikytume teisingą, o kitą ne. Tai jo, kažkaip tai jis paveikė skaičių. Man irgi iš tikrųjų labai panašiai, galbūt nesu galba, bet pradžiai, kada mokėmės apie technologiją, tai yra apie patį knowerį, patį pažįstantį ir taip, kuris pažįsta naujus dalykus. Ir aš tada atsimenu, kažkada važiuoju ar autobusu ir tiesiog naujai pradeda, nu, visiškai iš kitokios perspektyvos pažiūrė į dalykus ir galbūt kaip mes skirtingai sužinom ir skirtingai pažįstam ir skirtingai matom kiekvieną iš tikro objektą. Na ir tada dar yra, kaip ir minėjau, iš to TOK vertinimo yra dar TOK esi, kuriuos iš tikro mes dar nerašėm. Ir mes dar, aš nežinau, iš tikro tiksliai, ką ten reiks daryti, bet irgi vienas, kiek žinau, svarbiausių TOK darbų. Ir mes įrašysim jau kitais metais. Ir ką apie TOK esi, aš girdėjau, kad aš esu tokiam page'e Facebook'e, kur daug yra IB studentų. Ir tiesiog daugiausia to nerimo sulaukia atrašant TOK esi. Aš gal nelabai esu apsišvietęs šitoj srityje, tipo apie pačią esę, daug nežinau, bet tiesiog, kad labai iš to public opinion visas, kad yra labai daug streso kainuoja ir sunku ką rašyti. Tai jo, tai pasižiūrėsim, žodžiu, kaip bus kitais metais, aš manau, žiūrėsim iš tikrųjų, ką darysim su šito projektu kitais metais, galbūt vėl kurį vieną kartą sutiksim už metų, o galbūt aš tik vienas papasakosiu šiek tiek apie tokius dalykus, tai pasižiūrėsim, kaip išeis. Tai va, ir tada ką, po truputį wrap-upinkim mūsų tą šitą keturių epizodų seriją, nežinau, serialą, sakykim netgi. Tai kaip tau geidė? Tai ar verta į tą IB eit, ar ne? Manau, kad verta. Daug visokių dalykų išmoksti. Pavyzdžiui, kitose, nežinau, moksluose, mokyklose nėra tiekiai tokio dalyko, nėra kes. Gal vieniems atrodytų, kad nelabai reikalinga, nelabai įdomu. Kes tai, nu, nelabai, bet tiekiai geras dalykas. Ok. Kaip tavo, man tai IB? Nu, verta bandyti žmonėm ar, nu, neapsimok. Manau, tie, kurie tinginiai, tai tikrai išmokins juos dirbti. O tie, kurie dirba, tai, nu, realiai gal pripras prie to universitinio krūvio, gal tai galima geriau įvardinti. Nu, irgi įdomios tokios pamokos yra netradicinės. Ir tos, kurios yra tradicinės, tokios kaip, noriu sakyti, biologija arba koksai computer science, tai jie keliauja žymiai daugiau taip į gylį, kad daugiau suprastum ir noriu teikti, kad ekspertas būtum. Jo, aš manau irgi, kad tas IP vis dėlto verta, jeigu žiūrint į ateitį, šiek tiek planuojas ateitį, tau yra
svarbu ateitis, kaip seksis, ką darysi, tai AB, kad ir koks didelis iššūkis bebūtų, bet aš net ir net nebaigęs AB, bet manau, jog verta, nors vargina. Ok, ir kaip tau, kas buvo per šitos metus sunkiausia? Ko gero, kad prisiversti daryti kiekvieną kartą čia, gal man tai sunkiausia yra kiekvieną savaitę, kartai dieną, kartai valandą ko gero. Tai iki dabar tas sunku ir tas sunkiausia ir buvo, buvo ir bus. Aha. Taip. Ir kas, kaip tau dabar, kas gal būtų buvo įdomiausia per visą tą laiką? Net labai iš tikrųjų sunku išskirti, kas buvo įdomiausia. Jeigu sakyčiau, kad nieko tai būtų neįdomu, reikia kažką sugalvoti. Jaučiu, kad... Nežinau, ko gero, va, tiek pamokos ir man buvo tas įdomiausias dalykas, kur tiesiog taip galėjau matyti dalykus, kur labai daug integracijų gali padaryti su kitom šakom, nu, mokslo turmenį, ne medžio obels, bet tiesiog, kad, va, tiek tai... Kiekviena pamoka yra tokia įdomi, nes su mokytojim labai ten irgi fainiai pamokose būti. Ir tiesiog, kad, jo, vėdas ir turbūt įskirčiau, kad kiečiausiai. Jo, aš irgi iš tikrųjų sustikčiau ir kaip matai. O nes... kaip tau, Rapolai, kas tau patinka apie, žinai, IB? Ar verta? Jo, kad verta, tai sakiau, tikrai verta, aš manau, visiems, nes ta programa, jinai iššūkis yra, bet kam yra ta svarbi ateitis, svarbu yra, nu, yra noras tikrai kažkaip praleisti laiką mokyklai turbūt taip tikrai labai nuoširdžiai ir naudingai, tai tada manau verta, nes dažno atveju aš manau mokyklose būna, jeigu galbūt, nu, nenoriu čia varyti labai ant nacionalinių programų, bet tiesiog, kad dažno atveju būna per didelis atsipalaidavimas ir tada, nu, tie metai tokie būna, jie nebūna labai išnaudoti efektyviai, tai va. Kažką norėjau pasidurti. Čia maždaug yra kaip pasas, nevažiuoti daugiau šunkelio, gauti biletą, autostradą važinėti, nuėjai nulietą. Mhm. Labai gražiai pasakė. Tai va, ir kaip tau, pavyzdžiui, gal Amandai papasakosi, kas gal tau buvo lengva IB? Ir buvo toks dalykas, kad, nu, nekėlė iššūkio. Tai ok. Ok, ir tada ir įdomiausia? Kas buvo įdomiausia? Tai okay. Okay, tai reiškia, tai okay. Nu, ne, turbūt man įdomiausia tai buvo istorija koksai, o lengviausia tai okay, nes kažkaip tai, žinai, vis tiek okay. Jau įpratęs taip mąstyti ir kažkaip tai galvoti panašiai kažkokias naujas tokias teorijas, tai padeda irgi. Okay. Ir kaip tau geitė? Ar tu tai okay, pavyzdžiui, galvotum, jeigu turėsim tokią progą siūlyt nacionaliniam programui siūlyti kitiem, kurie galbūt to neturi, turėti tiekiai pamokas? Iš tikrųjų, jo, mano viena draugė klausė, kas geriau filosofiją pasirinkti ar tiekiai. Okay. Ir aš labai buvau nustebus, iš karto pasakiau tiekiai rinkis, nes filosofija, nu, ką ten. Tai, žinok, jo, būtų fainai, tikrai siūlyčiau pagalvoti. Okay. Tai va, tai žodžiu, nežinau, čia buvo... Tai ok, epizodas buvo IB toksai jau paskutinis mūsų papasakomas, ką mes čia darom, kalbėjom, kaip ir jeigu dar ankstesnius epizodus, kas nematėt, galit pažiūrėti, jo kalbėjom pradžiai apie bendrai IB ir visokius mitus, ir juos skaldėm ir aiškinamės. Mirtis, mirtis ir vėl mirtis. Ok. Tada kalbėjom apie... internal assessmentus ir extended essay. Ten, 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 ten. Viktor, žinai. Give me attention, baby. Toliau apie CAS. CAS. Ir šiandien apie TOK. Iš tikrųjų svarbiausi dalykai bendrai, kas sudaro IB. Aišku, dar vienas ir labai svarbus yra užsispirimas ir motivacijos turėjimas, bet čia jau kita kalba. Ir ką, mes turbūt šiandien baigsim toks trumpas epizodas, geras epizodas. Čia buvo šitam projekte Amandas, yep. Geidė, Tautvydas, aš
Ir aš Rapolas Kazukevičius ir čia buvo Erudito podcastas ir smatysim dar kažkada kitą kartą. Iki. Na ką, šiandien saulutė šviečia. Gerai. Ar šiandien mes matysim Rapolą supykusi? Prisijungite prie Erudito podcastų kitą kartą.